Gieras, lūtas, svegas ir būtis. Artefaktai.lt. Savaitės žaidimas – oficialus ralio simuliatorius WRC5. Sveiki, čia Žaismo DNR ir aš Monika. Šiandien laidoje bus naujienų apie siaubekus, šunis ir didžiausius renginius. Bet kaip visada pradedame nuo lietuviškų naujienų. Praėjusią savaitę mus pasiekė žinios apie naują Solid Education renginį. Spalio 24-25 dienomis nuo 10 valandos ryto vyks didžiausias Lietuvoje žaidimų kūrimo hackathonas skirtas moksleiviams. Renginyje žaidimus Unity kurs per 100 žaidimų kūrimų besidominčių moksleivių iš 22 Lietuvos miestų. Moksleivių žingsnius į žaidimų kūrimo pasaulį prižiūrės mentoriai iš Unity, Microsoft Lietuva ar Solid Education. Renginys nemokamas, o gausus dalyvių būrys bus apdovanotas gausiais prizais. Negana to, šio metinis Solid Education hackathonas pirmą kartą vyks ir bus transliuojamas internetu. Tad, jei kankinas loga ar tiesiog iki Kauno kelias atrodo per ilgas, renginyje galėsite dalyvauti ir neiškėlę kojos iš namų. Komandos registruojamos siunčiant komandos pavadinimą ir dalyvių sąrašą elektroniniu paštu info@solideducation.lt. Daugiau informacijos apie renginį rasite, kaip visada, video aprašyme. Žinių taip pat turime ir užsimiegojusiems lietuvaičiams, kurie praleido galimybę įsigyti Game On fano bilietus. Neliūdėkit, prekyboje netrukus pasirodys papildomi fanų bilietai. Ištikimiausių žaidimų kultūros gerbėjai galėjo įsigyti riboto leidimo fanų bilietus. Tai šiek tiek brangesni bilietai skirti tiems renginio lankytojams, kurie ketina jame išbūti visą dieną. Kiekviena fano bilietai įsigijusiam lankytojui bus įteikti išskirtiniai būtent šiam renginiui sukurti marškinėlį bei smulkių suvenyrų krepšelis. Organizatoriai žada, kad kai kuriuose šiuose krepšeliuose burtų tvarka bus paslėpti ir ypač vertingi prizai, tokie kaip kompiuteriniai žaidimai, išskirtinai žaidėjams sukurtos pelės, klaviatūros ir taip toliau. Fano bilietas taip pat garantuoja sėdimą vietą prie e-sporto scenos, kurioje vyks Baltijos šalių Counter-Strike taurės finalai, parodomasis žvaigždžių turnyras ir tiesioginė League of Legends pasaulio čempionato finalų transliacija. Organizatorių teigimu šiuo metu išparduoti visi fano bilietai. Tačiau netrukus į prekybą bus išleisti dar 50 papildomų bilietų ištikimiausiems gerbėjams. Organizatoriai tikrai džiaugiasi, kad susidomėjimas Game On yra žymiai didesnis, negu buvo tikėtas iš pradžių. Mūsų galva tai tik įrodo, kad tokie renginiai yra tikrai būtini Lietuvoje. Na, o nuorodą į bilietų kasas rasite, kaip visada, video aprašyme. Star Wars Battlefront yra ko gero vienas iš laukiamiausių ateinančio mėnesio žaidimų. Važiuodamas hypo traukiniu kartu su artėjančiu filmu žaidimas iš žvaigždžių karų visatą pritraukia ne tik senus ir užkietėjusius fanus, bet ir tuos, kurie dar nepažįstami su Luku ar Darth Vaderiu. Praėjusią savaitę praūžę Star Wars Battlefront beta testas tik įrodo šį teiginį. Visoms planuojamoms žaidimo platformoms skirtas testas pritraukia rekordinį žaidėjų skaičių EA kompanijai. Pasak pranešimo, iš žvaigždžių karų mūšio lauko testo metu prisijungė daugiau nei 9 milijonai žaidėjų. Žaidimo startas numatomas lapkričio 17-ąją Amerikoje. Europos gamerius šis EA hitas turėtų pasiekti lapkričio 19-ąją. Praėjusią savaitę Capcom paskelbė savo kasmetinį finansinę raportą, kuriame kompanija detalizavo savo pasiekimus per praėjusius metus. Greta pasiekimų raporte taip pat atsispindi ir ateities strategijos, iš kurių didžiausio dėmesio sulaukia virtuali realybė. Pasak komandos atsakingos už Resident Evil žaidimus atstovo Junta Keuči, kompanija jau dirba su naujais virtualybei skirtais produktais, kurių vienas greičiausiai yra naujas Resident Evil žaidimas skirtas VR įrenginiams. Nors į detalės nebuvo gilinamasi, ta Keuči patvirtino, kad siaubo žandras yra vienas iš tų dalykų, kuriuos realybė gali dar labiau patobulinti. Vis tik verta paminėti, kad Resident Evil kūrėjai neketina drastiškai keisti savo darbo pobūdžio. Kaip pranešama, naujieji žaidimai nenutrauks kūrybos procesų ir dabartiniam žaidimų platformoms. Kol kas Capcom aktyviai dirba su Resident Evil 2 perdirbiniu naujosios kartos konsolėms, o žaidimas turėtų pasirodyti kaip ir planuota, tačiau išleidimo data dar nėra skelbiama. O kad jau prakalbama apie siaubekus, ar jums jau teko girdėti apie Allison Road?
Tai pirmojo asmens siaubo žaidimas, kuris nuo pat savo anonso buvo vadinamas indie sektoriaus atsakymų į PT. Praėjusią savaitę startavo ir šio žaidimo Kickstarter kampanija, kuri netrukus buvo nutraukta. Neišsigaskite, Alison Road neištiko PT likimas. Žaidimo kūrėjai pranešė, kad Kickstarter kampanija buvo nutraukta, nes komanda surado kai ką geriau – žaidimo leidėją. Pasak pranešimo, Alison Road kūrėjai Lilith LTD sukirto rankomis su nepriklausomu žaidimu kūrėjai Team 17 kampanija, kurią mes geriausiai žinome dėka Worm žaidimų serijos. Team 17 įsipareigo remti Alison Road tolimesnį žaidimo kūrimo ir leidybos procesą. Prieš palikdamas Kickstarter, Alison Road'as buvo sugeneravęs kiek daugiau nei 50% reikalingos sumos. Vis tik leidėjas reiškia, kad kūrėjų komandai nukrenta daugybę galvos skausmų, tokių kaip marketingas, neplanuotos lėšos ir taip toliau. Na, o mes džiaugiamės už kūrėjus. Dar visai neseniai skelbėme apie Steam Early Access hito Ark Survival Evolved sėkmę ir per įspūdingai trumpą laiko tarpą pasiektą 1 milijono parduotų kopijų ribą. Tačiau regis pasivaikščiojimas su dinozaurais tik didina apsukas, nes skaičiai netrukus padvigubėjo. Žaidimo kūrėjai studija Wildcard pranešė, jog jų išgyvenimo nuotykių žaidimas praėjusią savaitę jau peržengė 2 milijonų parduotų kopijų ribą. Žaidimas Steam Early Access platformoje pasirodė Liepos pradžioje. Tad tai reiškia, jog šis vis dar kuriamas žaidimas parduoda neįtikėtinai daug, vidutiniškai net 500 tūkstančių kopijų per mėnesį. O visai neseniai pagerino ir savo vienu metu prisijungusių žaidėjų rekordą, užfiksuodamas beveik 48 tūkstančių žaidėjų. Kol kas skelbiama, kad Ark Survival Evolved kūrimas turėtų užsibaigti 2016 vasarą. Pranešama, kad žaidimas taip pat bus išleistas Xbox One ir PlayStation 4 konsolėms, nepamirštant ir virtualiosios realybės įrenginių. Ir visai nenuostabu, kad įstabius skaičius generuojantis studio Wildcard darbas taip pat nesitraukia ir iš pardavimų topų. Šią savaitę Ark Survival Evolved sugrįžo į pirmąją topo poziciją. Antroje vietoje iš pirmosios laiptelių žemiau palypėjęs Counter-Strike Global Offensive, o trečioje GTA 5. Tačiau Britų salinė sulaukėme permainų. Nors Anglai muša įvarčius ne tik Lietuvos rinktiniai, o FIFA 16 ir toliau nesitraukė iš Didžiosios Britanijos pardavimų topo viršūnės. Vis tik antroje vietoje debutantas. Praėjusią savaitę gana stipriai startavo Uncharted – The Nathan Drake Collection, kuris liko antrojoje pardavimų topo vietoje. Ant bronzinio laiptelį išliko Destiny – The Taken King. Sveikiname internetus dar kartą po Oškos simuliatoriaus sėkmės ir na tai buvo tik laiko klausimas, kol sulauksime kitų gyvūnų simuliatorių. Kelių ir sulaukime, tačiau vargu ar nors vienas iš jų turėjo kažką unikalus, tačiau netrukus į mūsų kompiuterius atkeliaus namų neturinti šuo. Šio žaidimo dėka pagaliau suprasime, ką reiškia išsireiškimas šuniškos dienos. Greitai galėsime pasinerti į šuns kailį naujame žaidime Homefree. Žaidime įsikūnysime į pasiklydusį šunytį. Anaip tol nei Oškos simuliatorius, šiame žaidime mūsų tikslas nebus sieti chaosą miesto gatvėse. Homefree žaidime turėsime misijų, tokių kaip susirasti maisto, saugią vietelę nakviniai ir be abejo nuolat ieškosime draugų, tiek dvikojų, tiek keturkojų. Žaidimas pristatytas Kickstarter platformoje sužavėjo internautus ir šie netrukdami paukoja daugiau nei 70 000 JAV dolerių. Nepriklausomas kūrėjas prie šio žaidimo dirbo jau 2 metus ir atrodo, jog žaidimo išleidimo data vis keliasi tolyn. Mat priklausomai nuo paukotų pinigų sumos didėja ir žaidimo apimtis. Neseniai buvo pranešta, jog žaidimas bus prieinamas ne tik asmeninių kompiuterio savininkams, tačiau žengs ir į PS4 konsolės. Tiksli žaidimo pasirodymo data kol kas nėra žinoma. Regis nusimato itin keistas ir nematytas produktas, kuris bandys pavergti žaidėjų širdis. Reikia tikėtis, jog visas darbas nenuėjus šuniai ant uodegos. Na, o dabar laidos laikas, kada šiek tiek dėmesio skiriame ir svarbiausiams pasaulio e-sporto įvykiams. Vienas iš didžiausių rytų pusrutulio e-sporto organizatorė StarLadder ir Imba TV surengs milžiniško masto turnyrą kaimyninėje Baltarusijoje. Ukrainos ir Kinijos kompanijos į 15 tūkstančių žmonių talpinančią Minsko areną sukvies pajėgiausius pasaulio Counter, Dotos ir Hearthstone atstovus, kurie varžysis dėl 550 tūkstančių dolerių prizo. Turnyras bus transliuojamas anglų, rusų, kinų bei dar kitomis 11 kalbų. Tad galime teikti, jog savo regionų lyderės StarLadder ir Imba TV ruošiasi kelti standartus globalių turnyrų organizavimo sferoje.
Dėl kelialapį į Minską žaidėjai rungsis regioninių atrankų turnyrų cikluose, o prizines vietas užėmę atletai užsitarnaus progą kovoti dėl stipriausių vardo prieš daugiatūkstantinę minę. Konkreti turnyro data paviešinta nėra. Tiesa, spėjama, jog detalesnės informacijos sulauksime dar šiemet. Tai vienas iš tų retų atvejų, kuomet renginį organizuoja skirtingų regionų e-sporto turnyrų organizavimo lyderis. Tad iš šio renginio tikimasi neįlinės sėkmės. Mes seksime naujienas ir būtinai apie viską papasakosime ateities laidose. Praeitose laidose minėjome, jog Valve ir ESL šiemet pradės rengti miniatiūrinės The International turnyrų versijas, paskelbti ir pirmųjų pirmenybių dalyvių sąrašai. Kaip ir tikėtasi, į Frankfurt Major pakviesos pirmasis šešias vietas The International turnyra užėmusios ekipos. Taip pat pakviesos ir ESL One New York finalininkės, iš nulio sudėtė atkūrusi Team Secret bei sugebėjo laimėti minėtas pirmenybės Vegas Squadron komandą. Iš vienos pusės tai itin gražus gestas iš organizatorių pusės, suteikiant šansą komandoms atsiremanšuoti už The International arenoje patirtas nesėkmes. O pastarėje Vegas Squadron ir Team Secret rezultatai leidžia tikėti, jog ir pajėgiausiams komandams bus užkurta tikra pirtis. Likusios 8 komandos bus išrinktos atrankos turnyruose, kuriuose dalyvauti gali visi. Finalinis etapas Frankfurte vyks lapkričio 16-21 dienomis, o įėjimas bus mokamas tik paskutinėje turnyro dieną. Tad, jei lapkričio viduryje norėsite išvysti kokybišką dotos turnyrą nemokamai, jau žinote, kur reikia būti. Nugalėtojai su savimi parsiveš ne tik stambų piniginį čekį, bet ir legendinį Eagle Song trofėjų, kurį dotos veteranai geriau pamena Eagle Horn vardu. Prakalbus apie didelius renginius, be abejonės į galvą ateina ir Blizzard vardas. Jau neužkalnų ir ilgai lauktasis BlizzCon, o gandų bei naujienų apie šį renginį netrūksta ne dabar, kai iki renginio liko dar geras laiko tarpas. Šią savaitę paskelbtas ir Hearthstone pasaulio čempionato dalyvių sąrašas. 16 pajėgiausių pasaulio žaidėjų atstovo savo regionus grandiozinėme finaliniame etape. Kinijos ir pietričių regionams atstovos tokie žaidėjai kaip Zoro, No Tomorrow ir Kno, apie kurios informacijos vakarų medijose mažoka. Tačiau pasidomėjus atidžiau, šie žaidėjai stebina neįliniais ėjimais bei kortų kaladžių variacijomis. Tuo tarpu Europoje turima nemažai naujokų, tačiau sąrašose žyba ir tokie veteranai, kaip ėjimo neskubantis daryti life coach. Vienas iš naujokų, ukrainiečių pasididžiavimas nėrė, kelia itin aukštas viltis siekti prizinės vietos. O štai Šiaurės Amerikoje staigmena, neturime nei praeitais metais dominavusio Firebat, nei Twitch numylėtinio Trumpo. Savo šansą dalyvauti turnyre praleidusio vėjais atrankos turnyre. Didžiausia dėmesį traukia to paties Firebat buvęs teneris Purple, iš kurio ir tikimasi geriausio pasirodymo. Tačiau BlizzCon nėra vien e-sporto renginys. Jame ne tik pagerbėme geriausius, bet taip pat švenčiame ir pačius žaidimus. Ar galima sugalvoti geresnių šventinių dovanų žaidimų fanams nei mylimų serijų papildymai? Žinoma, mes nekalbame apie jau seniau anonsuotus Legion ar Legacy of the Void. Blizzard pastatė žaidėjus ant ausų, pažadėdami jo konferencijų metu, bus aptariamas ir naujas Hearthstone papildymas. Istorija mėgsta kartotis. Praeitais metais būtent BlizzCon metu anonsuotas Goblins and Gnomes buvo išleistas vos mėnesio laikotarpyje. Numanoma, jog naujo išplėtimo metu į žaidimą būtų įdėta nauja siužeto linija, leisianti atrakinti 30 naujų kortų. Jeigu šios prognozės pasitvirtintų per pastaruosius metus, į Hearthstone būtų įdėta daugiau nei 316 banko sąskaitas tuštinančių ar bemėgęs naktis sukeliančių kortų. BlizzConas jau visai neuž kalnų, atidarimo ceremonijos tradiciškai sulauksime jau lapkričio 7 dieną. Tad visi Blizzard fanai, ruoškitės kavos, kolos ir čipsų atsargas. Kito mėnesio pradžiai renginys bus transliuojamas internetu, o nuorodą į virtualų bilietą rasite, spėkit kur, video aprašyme. Praėjo dar viena League of Legends pasaulio čempionato savaitė, kuri vainikavo grupę etapą, tačiau šią laidoje skirkime dėmesį ne komandų rezultatams ar įspūdingoms kovoms, kurių rezultatus ir pakartojimus galite rasti mano paliktoje nuorodoje žemiau. Dar turnyro pradžioje Riot Games prašė komandų pašalinti kompanijos G2A logotipus nuo visų aprangos ar įrangos atributų, kadangi ši milžiniška kompanija užsiima žaidimo kūrėjų nepriimtina veikla, paskirų pardavinėjimų ir fiktyvių elo
tikslo kelimu. Abu šie veiksmai yra traktuojami kaip turintys neigiamą poveikį žaidimo patirčiai. Regis, viskas teisinga, tačiau G2A nusprendė netylėti. Praeitos savaitės pabaigoje G2A spaudai pateikė ir atsakomą į pareiškimą, jog Riot vykdoma politika yra neapgalvota ir agresyvi, bei pavadino tokią akibrokštą netikusių bandymų sukurti verslo monopolį. Pasak G2A atstovų, kompanija nuo 2014 į e-sportą investavo daugiau nei 6 milijonus dolerių. Ieškodama paramos, G2A kreipėsi ne tik į remiamas C9 ar CLG ekipas, bet ir į pačią League of Legends bendruomenę, prašydami pasidalinti mintimis apie logotipo draudimą. Kaip atributikos atsisakymas paveiks komandas ar atskirus verslininkus, kol kas lieka neaišku. Iš pačių žaidėjų pusės G2A teigiamų atgarsių nesulaukė. Vadinamosios eBay paskyros užplūdo lygą ir tapo tiesiog pajuokos objektu. O mums įdomu, ką apie tokį akibrokštą manote jūs? Pasidalinkite komentaruose. Praeitą savaitę pasirodymą čempionate baigė ne tik G2A prekinis ženklas, bet ir TSM ekipa. O kartu su ja karjerą baigė ir vienas iš labiausiai pasaulyje patyrusių žaidėjų – Dairus. Dar prieš akistatą su LGD ekipa Dairus pranešė, jog šis pasaulio čempionatas jam paskutinis ne tik TSM ekipos sudėtyje, bet ir profesionalaus žaidėjo karjeroje. Nors fanai skandavo Dairus vardą viso žaidimo metu, TSM pergalės pasiekti nepavyko. Interviu metu ašaros skruostais riedėjo ne tik sirgaliams, tačiau ir pačiam veteranui. Teigdamas, jog atėjo metas pradėti rašyti naujo gyvenimo etapo scenarijų, žaidėjas išreiškė padėkas bei pagarbą tiek komandos draugams, tiek visai e-sporto industrijai, prikėlusiai žaidimų pasaulį iš Rusijos į pagrindinės šalių arenas. Dairus karjera prasidėjo dar 2010 metais Epic Gamer komandos sudėtyje. Netrukus jis buvo pastebėtas ir prisijungė prie TSM, kurioje ir žaidė likusią savo karjerą. Tai vienas iš kelių žaidėjų pasaulyje, dalyvavusių visuose 5 pasaulio čempionatuose, bei tapęs daugkartiniu Šiaurės Amerikos regiono čempionu. Sekantis Team Solomid pasirodymas laukia IEM San Jose arenoje ir pirmą kartą nuo pat 2012 metų viršutinė žemėlapio pusė gins nebe Markus Dairus Hill. Ačiū tau, Markusai, už visus nuostabius tavo sukurtus momentus. Tad tokios tos naujienos šią savaitę, tačiau laidos nenorime užbaigti liūdna gaida. O kasgi geriau taiso nuotaiką negu dovanos. Praėjusią savaitę vienam jūsų pažadėjome padovanoti NBA 2K16 žaidimą. O skaitmeniniai burtai lėmė, kad į virtualų krepšinį kamuolius galės mėtyti Misteris Mobis 82. Sveikiname, parašyk mums žinutę Facebook'e ir susitarsim, kaip galės atsiimti savo prizą. Šios savaitės prizas skirtas visiems greičio, alyvos ir svylančių padangų mėgėjams. Vienas iš jūsų kitą savaitę džiaugsis VRC 5 žaidimų skirtų asmeniniam kompiuteriai. Komentaruose parašykit, kokį lenktyninį bolidą norėtumėt pavairuoti, jei galėtumėt pavairuoti bet kokį automobilį vieną dieną. Žaidime dalyvaus tik komentarai su svajonų automobilis ir vienas iš jūsų jau kitą savaitę gaus žaidimo raktą. Kaip visada, nepamirškite pasidalinti šią laidą su draugais, spausti patinka čia ir svarbiausia, nepamiršti žiūrėti kitos savaitės naujienų. Na ir tai buvo viskas, iki kitos savaitės. Ate. Spartan Locke. I have spent enough years with Oni to know the truth. Once this is over, after all we have done, they will order you to kill us both. All the doors are locked. Everything's going dark. Mayday, mayday, this is Corporal Boudreaux. Some kind of pulse knocking everything offline. Over the last 72 hours, 5 colonies have experienced identical events. Massive destruction. Hostile contact! Go, run! I tried to warn you this was happening. I mean, how are you supposed to bring them in? Ask politely. You're to return to Infinity immediately. Negative Infinity. I don't like it. 117, stand down. This is your one chance to come home peacefully. I have a job to do. No one's gonna take me contact.
twice. Well, we're counting now? You have the firepower to get us in there.